Nykštukinės voverinės skraiduolės yra vadinamos skraiduolėmis todėl, nes jos sklando. Šokdami nuo taško A į tašką B, jie išskleidžia savo membraną, kuri yra sudaryta iš odos ir apaugusi plaukeliais ir taip pasiekia savo norimą tikslą. Dažniausiai, kai pasileidžiam po namus palakstyti savo gyvūnėlius, dažniausiai jie mėgsta ant aukštesnių baldų užsilipti ant televizoriaus, todėl net kartais padėtas maistas ant žemės gali būti nevalgomas, nes jos tiesiog jaučiasi nekomfortabiliai. Maistas turėtų būti metaliniuose ar plastmasiniuose indeliuose, pakabintas kuo aukščiau, taip pat yra ir su vandeniu. Gamtoje nykštukinės voverinės skraiduolės aptinkamos Naujojoje Gvinėjoje ir gretimose salose, taip pat Australijoje. Gyvena jos mišriuose miškuose, lizdus įsirengia eukaliptų medžiuose. Laikant namuose, tokiems gyvūnams patariama įrengti kuo erdvesnį būstą, kuriame būtų ir jaukių kabančių guolių. Mūsų narve yra įrengti du guoliai, tai yra vienas hamakas su flisiniu pleduku, tam, kad jos galėtų pasislėpti nuo šviesos ir tenais praleisti savo naktį, kuri pas mus yra diena. Taip pat yra papildomas guolis, jeigu netyčia kartais šeima susipyktų, nes taip irgi būna. Taip pat, žinoma, yra bėgimo ratelis specialiai skirtas joms. Taip pat yra ir maisto indeliai, gertuvė, to pačiu turime ir žaislų, kuriuose jie mėgsta suptis, žaisti su jais visaip, su varpeliu paskambinti vis. Nykštukinės voverinės skraiduolės – naktiniai padarai. Tai galima nuspėti ir vien pažvelgus į jų milžiniškas akis, pritaikytas geriau matyti tamsoje. Jeigu jūs nemėgstate vakaroti, galbūt vertėtų rinktis kitą gyvūną. Nykštukinės voverinės skraiduolės aktyviausios yra naktį, jos keliasi maždaug apie 7 valandą vakare ir tada prasideda jų gyvenimas. Taigi tuo metu yra tiekiamas joms ir maistas, atnaujinamas šviežias vanduo, jos pradeda budintis, na ir pradeda žaisti. Dienos metu išsiimti skraidoliukus tikrai yra galima. Galima su jais ir pabandyti pažaisti, tačiau jie būna vangus, jie nelabai nori draugauti, kadangi jų tas režimas yra toks, kad jie aktyviausi yra vakare. Kai reikia keltis 7 valandą į darbą, o voveriukai 3-4 valandą ryte loja, tai būdavo tokių šposų. Kadangi dabar karantinas, dirbam iš namų, atsikeliu ir 8 valandą aš jau pradedu darbą. Kartais ir anksčiau. Taigi nutinka taip, kad aš ateinu, o jos dar nemiega ir dar nori žaisti su manimi. Tai visaip tenka ir pasimti, ir halato kokioj kišeniai palaikyti ir padirbti kartu su jomis. Arba dar linksmiausi momentai būna, kai vyksta, tarkim, rytiniai susitikimai, o skraidoliukai sugalvoja, kad nori dėmesio ir pradeda loti. Lojimu nykštukinės voverinės skraiduolės gamtoje būrio narius įspėja ir apie gresiantį pavojų. Na, o laikant namuose, tokie gyvūnai gali nustebinti ne tik lojimu. Yra buvę, kai mūsų mergina labai mėgdavo pabėgti iš narvo. Ir jinai vis atrasdavo kokį nors tarpelį ir atrodydavo, kad pralenda pro bet kur. Tai būdavo taip, kad naktį eini į tualetą ir jau tik kažkas ant tavęs užšoka. Tai aišku, išsigasti, bet būdavo tokių tikrai dalykų. Labai svarbu, kad veisėjai tokių gyvūnų neparduotų per anksti. Jie turi daug ko išmokti iš tėvų, taip pat priprasti ir imami ant rankų.
mūsų mažiukui yra mėnuo. Jis yra pakankamai jau draugiškas, pakankamai jau pripratęs prie rankų, nelabai mėgsta būti ant kokių kitų paviršių padėtas. Labiausiai jam patinka būti ant mamos ar tėčio kupros. Taip jisai pažindinasi su pasauliu. Tai jie kartu, mama arba tėtis, besineždami ant kupros, bėgioja po narvą, susipažindina su maistu. Mažiukas kartu su vienu iš tėvelių netgi šokinėja, sklando, ir taip susipažįsta ir su sklandymu. Suaugusios eglės skraiduolės draugiškos. Tačiau tai buvo ne visada. Pirmiausia, mes įsigijome mergaitę. Ir mergaitė tikrai nebuvo draugiška, ant rankų nemėgo lipti, iš rankų nevalgė. Laikui bėgant išsprendėme tiesiog su komunikavimu, su bendravimu, su voveriuku. Nu, kai įsigijome berniuką, tai jis buvo super draugiškas. Ir mums buvo labai labai didelis šokas, kaip taip gali būti, nes prieš tai buvo visai kitokia patirtis. Tai su berniuku tiek darbo tikrai nereikėjo ir atrodo net mergaitė atsigavo, kai berniukas atsirado namuose. Nykštukinės voverinės skraiduolės gali būti labai draugiškos žmonėms, jeigu su jomis tinkamai elgiamasi. Tiesa, nedaug kas žino, kad nykštukinių voverinių skraiduolių patinai žymi teritoriją, daiktus ir net savo būrio narius. Jų poravimosi metu visaip žymi teritoriją, guoliuose, patelėse ir taip toliau. Tai šitas buvo tikrai neįprastas dalykas, kurio dar nežinojau. Berniukai turi stipresnį kvapą negu patelės, skraiduolių maudyti nereikia, jas galima karts nuo karto išpurkšti su joms specialiai skirtu sausu šampūnu. Gamtoje tokie gyvūnėliai gyvena nedideliais būreliais, maždaug iki 7 narių. Grupelę sudaro suaugę patinai, patelės ir jų jaunikliai. Dominuojantis patinas visus būrio narius ištepa savo kvapu, daugiausiai naudodamas viršugalvio ir krūtinės srityje esančias kvapų liaukas. Dar uoliau jis pažymi ir gyvenamąją teritoriją. Įsibrovėliai, kvepiantis kitu kvapu, nuožmiai polami ir vėjami lauk. Laikant namuose, kur erdvė sąlyginai visai maža, kova už būvį tampa itin aktuali. Tarpusavyje berniukas ir mergaitė gali gyventi kartu. Pykčių nebūna, kartais retais atvejais gali nutikti, kad nesutaria, bet dažniausiai sutaria. Taipogi dvi patelės gyventi narve gali, tačiau du berniukai, skraiduoliukai gyventi viename narve negali. Jeigu vienas berniukas yra kastruotas, tada viskas tvarkoje. Bet du berniukai pešasi, pešioja vienas kitam plaukus, kovoja dėl būvio, kovoja dėl maisto ir nesutaria. Auginti tokias skraiduolės nelengva, mat joms reikia ir specialiai nykštukinėms voveriniams skraiduolėms skirto pašaro. Susigaudyti, kaip tinkamai maitinti tokį gyvūnėlį nelengva, kadangi internete gausu ne visada tikslios informacijos, sako veterinarijos gydytoja Laura, pati jau ne vienerius metus auginanti nykštukinės voverinės skraiduolės. Iš tikrųjų, forumuose yra daug tos informacijos, tik gaila, kad jinai yra labai nevienoda, kadangi gyvūnas yra pakankamai, gal sakykim, naujas Europai, Amerikoje šiek tiek jau ilgiau jos augina, tai tikrai būna klaidinančių tų pačių, kaip jie sauginti, kokių sąlygų reikia, kokį maistą reikia duoti. Tai dažnai žmonės susiklaidina ir nuo tos informacijos galbūt gausos jie jau pasimeta, kas yra teisinga, kas neteisinga, tada galiausiai išsirenka tą kažkokį vieną metodą ir ne visą laiką galbūt tas vienas išsirinktas auginimo metodas ar priežiūros būna pats geriausias. Kaip tinkamai suderinti tokios skraiduolės mitybos racioną, ką būtina duoti, o kas gali pakenkti, ar reikia leidimo norint jas veisti, kodėl be nešioklės tokį gyvūną neštis į lauką patariama, kai apsiniaukia, ir kita įdomi bei naudinga informacija jau kitoje laidoje Mūsų gyvūnai.